Foje Lietuvos alternatyviojo roko elektroninės muzikos grupė, įkurta 1983 m. rudenį Vilniaus 18-osios vidurinės mokyklos moksleivių dešimtokų. Pirmasis koncertas įvyko 1983 m. lapkritį, paskutinis koncertas 1997 m. gegužės 17 d. Vilniuje Vingio parko estradoje. Vienintelis pastovus narys, taip pat daugumos dainų autorius buvo vokalistas Andrius Mamontovas. Grupės sudėtis nuolat keitėsi iki 1992 metų, kai grupė atsikūrė ankstyvąją sudėtimi, bet su nauju boso gitaristu. Rudenį Andrius Mamontovas vokalas. Mušamieji – Arnoldas Lukošius klavišiniai ir Darius Tarasevičius boso gitara. Vilniaus 18-oje vidurinėje mokykloje įkūrė grupę Sunki muzika. Po kelių mėnesių prie grupės prisijungė Algis Kriščiūnas mušamieji, todėl Andrius palieka būgnus ir į rankas paima gitarą. 1984 metais Sunki muzika – pervadinta į foje, dažniausiai koncertuoja kitose Vilniaus mokyklose bei studentų šventėse. Grupės repertuare atsiranda vėliau išgarsėjusios dainos Kitoks pasaulis, Liudesys, Krantas ir Vaikystės stogas. 1985 metais foje įrašo savo dainas Vilniaus plokštelių studijoje. Tais pačiais metais grupę palieka A. Kriščiūnas ir D. Tarasevičius. Andrius su Arnoldu suranda naujus muzikantus – Romą Rainį boso gitara ir Eugenijų Pugačiuką genį mušamieji. Foje repetuoja Vilniaus inžinierinio statybos instituto patalpose ir koncertuoja studentų šventėse. 1986 metų pradžioje prie grupės prisijungia Darius Burokas boso gitara ir Romas Rainys tampa solo gitaristu. Grupė įrašo tris labai svarbias savo biografijos dainas – Distancija, Saugok vaikystę ir Laužo šviesa. Įrašų metu prie foje prisijungė saksofonistas Saulius Valikonis Vilniuje. Įvykęs festivalis Lituanika 86 atveria grupei duris į populiarumą. Po sėkmingo ir visų pastebėto pasirodymo foje sulaukė kvietimo nusifilmuoti muzikinėme Lietuvos kino studijos filme Kažkas atsitiko. Andrius su Arnoldu išeina į kariuomenę, tačiau tai nesutrukdo grupės lyderiui kelioms dienoms ištrūkti į Vilnių ir kartu su kitais foje nariais pasirodyti Vilniaus Kalnų parke specialiai filmavimui surengtame koncerte, į kurį susirenka iki to Lietuvos roko koncertuose nematytą žiūrovų skaičius, spėjama jog apie 20 tūkstančių. 1987 metais įvyksta filmo Kažkas atsitiko premjera, kuri sutraukė minę žmonių į visus Lietuvoje tuo metu veikiančius kino teatrus. Daina Laužo šviesa tampa jaunimo himnu, o grupės muzika akimirksniu tampa super populiari visuose vakarėliuose ir diskotekose. Tais pačiais metais Andrius Mamontovas dar kartą trumpam sugrįžęs iš armijos, nusifilmuoja kitame Lietuvos kino studijos meniniame filme Parodų rūmai. Gerbėjai laukia grupės narių, sugrįžtančių iš tarnybos kariuomenėje ir platina foje įrašus iš rankų į rankas. 1988 metais Andrius Mamontovas, Arnoldas Lukošius ir Eugenijus Pugačiukas genys vėl ieško naujų grupės narių. Nes Darius Burokas vis dar nėra grįžęs iš tarnybos armijoje, Romas Rainys groja grupėje Katedra, o Saulius Valikonis grupėje Adėlį bitum. Foje pirmą kartą po ilgokos pertraukos pasirodo festivalyje Lituanika 88. Prie aukščiau paminėtų Andriaus, Arnoldo ir Genio prisijungia Gediminas Simniškis boso gitara, Jaunius Beinortas solo gitara ir Robertas Meržvinskas saksofonas. Metų pabaigoje foje įrašo dainą Geltoni krantai, kuri ne iš karto tampa populiari. Neblėstanti šlovė šią dainą aplanko po kelerių metų. Taip pat grupė įrašo kelias dainas Varšuvoje, po truputį kaupdama medžiagą savo pirmajam oficialiai išleisti planuojamam albumui. Tuo pat metu foje koncertuoja Taline.
1989 metais foje išvyksta į pirmąjį turą ir groja po 3 koncertus į vakarą sausakimšai perpildytose salėse visuose Lietuvos miestuose ir rajonų centruose. Taip pat grupė dalyvauja 2 tarptautiniuose roko festivaliuose Lenkijoje – Nova Scena ir ROCK Pokoju. Po Vilniuje įvykstančiame festivalyje Vilnius ROCK groja kartu su Björk ir jos grupe THE Sugarcubes. Dėl nesutarimų foje priversti palikti Arnoldas Lukošius ir Robertas Meržvinskas. Vietą prie klavišinių instrumentų užima gero, visose garsiausiose to meto Lietuvos grupėse grojęs Robertas Griškevičius, o saksofonu vėl grįžęs Saulius Valikonis. Tų pačių metų vasarą įvyksta roko maršas per Lietuvą, kuriame foje koncertuoja kartu su lietuvių išeivių grupėmis iš JOTV. Nedidžiausi skeptikai nebeabejoja foje populiarumu, neoficialiai pavadindami roko maršą foje triumfo maršu per Lietuvą. Maršo metu platinamas pirmasis išleistas foje albumas Geltoni krantai. Rudenį grupę taip pat palieka Gediminas Simniškis ir Jaunius Beinortas. Foje išvyksta į Varšuvą, kur vienoje geriausių to meto Lenkijos įrašų studijų įrašo albumą Žodžiai į tylą. 1990 metais albumas Žodžiai į tylą pripažintas geriausiu metu albumu. Grupė išvažiuoja į 5 koncertų turą po Vokietiją, o Robertui Griškevičiui išvykus organizuoti foje koncertų į JOTV. Prie klavišinių instrumentų sugrįžta Darius Burokas, baigęs tarnybą kariuomenėje. Foje taip pat dalyvauja didžiuliame keltų muzikos festivalyje Interceltic Prancūzijos mieste Loriente, kur groja pagrindinėje renginio scenoje. Tų pačių metų rudenį foje pirmą kartą išvažiuoja į JOTV, kur sugroja 14 koncertų Detroite, Čikagoje, Klivlende, Bostone, Niujorke ir dar keliuose mažesniuose Amerikos miestuose. 1991 metai. Grupė koncertuoja Krokuvoje ir vėl išvyksta į turą po Vokietiją, po kurio grupę palieka visi muzikantai išskyrus Darių Buroką. Dviese su Andriumi jie vėl išvyksta į Varšuvą, kur įrašo vieną geriausių foje albumų gali skambėti keistai. Įrašus organizuoja Amerikos lietuvis Jonas Dainius Beržanskis. Jis savo studijoje JOTV paruošė išleidimui Lenkijoje įrašytą foje albumą. Gali skambėti keistai įrašuose svečio teisėmis dalyvauja buvęs grupės narys Saulius Valikonis ir Vokietijos lietuvė dainininkė Loreta Peterit. Albumas gali skambėti keistai tampa pirmuoju kompaktinėme diske išleistų albumu Lietuvos popmuzikos istorijoje. Pirmieji 1000 egzempliorių gaminami Amerikoje. Albumo leidybą paremė Kanados lietuvių jaunimo sąjunga. Andrius su Dariumi išvyksta į Ameriką, kur pusę metų koncertuoja įvairiuose JOTV ir Kanados miestuose, nukeliauja iki pat Kalifornijos. 2006 metais foje pristato 2 rinkinį Kitą paveikslo pusę. 2002 metais pasirodžiusio 2 geriausių dainų albumo paveikslas tęsinį. Kitoje paveikslo pusėje pateikti skaitmeninėmis technologijomis atnaujinti 32 dainų įrašai iš kultinių foje albumų Vandenyje, kai perplaukė upę, gali skambėti keistai, Geltoni krantai. Albumo pristatymas vyko Antakalnio vidurinėje mokykloje, kur kartu vėl pasirodė Andrius Mamontovas, Arnoldas Lukošius, Algis Kriščiūnas, Darius Burokas ir Darius Tarasevičius. ...1992 metus galima pavadinti foje grįžimo prie savo ištakų metais. Į grupę grįžta porą metų Amerikoje pragyvenęs Arnoldas Lukošius ir po mokslų Kauno technikos universitete į Vilnių grįžęs Algis Kriščiūnas. Nuo šios akimirkos grupės sudėtis nebesikeičia iki pat jos gyvavimo pabaigos. Grupė surengė sėkmingą turą po Lietuvą ir išleidžia albumą Kitoks pasaulis, kuriame kai kuria senas, prarastas ar neskeltas dainas įrašo iš naujo. 1993 metų pradžioje foje išvyksta į 3 savaičių koncertinį turą po Čekiją. Grįžus, prie grupės prisijungia vadybininkas Artūras Butkevičius.
Foje įrašo vieną iš populiariausių savo albumų Vandenyje. Senojoje Palangos šachmatinėje nufilmuoja videoklipą Mėlyni plaukai, surengdami nemokamą koncertą visiems į filmavimą atvykusiems fanams. Albumas išleidžiamas spalio pradžioje ir pristatomas grupės 10 metų jubiliejaus koncerte Vilniaus sporto rūmuose. Beveik viso šio albumo dainos pabūna pirmoje Lietuvos top 20 vietoje. Atsimenu tai, Vandenyje, arbata, pasijunk mane, pėdos ant drėgno akmens, nieko panašaus. Išleidžiama analogo neturinti knyga apie foje aš atsisuksiu atgal. 1994 metų pradžioje išleidžiami dešimtmečio koncerto metu įrašyti albumai Aš čia esu ir Aš čia esu. Pastarasis tampa paskutiniuoju foje vinilu. Grupė, kaip ir visais būsimais savo gyvavimo metais, susišluoja visus įmanomus Bravo ir kitus popmuzikos apdovanojimus. Foje įrašo savo remiksų albumą M1 ir Pragoje nufilmuoja videoklipą dainai Vieną kartą Paryžiui. Taip pat iš šio albumo superhitais tampa dvi naujai atliktos grupės Hiperbolė dainos Sugrįžk ir laužai. Norėdami pristatyti albumą M1, Foje drauge su vadybininku Artūru Butkevičiumi sugalvoja didžiasias lenktynes senoviniais automobiliais nuo Vilniaus iki Palangos, į kurias pakviečia visus lietuviško šou verslo atstovus. Tais pačiais metais Foje išleidžia akustinį tikro garso albumą, įrašytą pasirodymo LNK televizijos studijoje metu. Metų pabaigoje Foje įrašo patį garsiausią albumą Kai perplauksiu upę, kuris išleidžiamas jau kitų metų pradžioje. 1995 metais albumas Kai perplauksiu upę ir turas po Lietuvą susilaukė didžiulio gerbėjų ir spaudos dėmesio. Daina Meilės nebus per daug tampa antraja milžiniška foje sėkme po Laužo šviesos. Andrius Mamontovas, pasibaigus turui, įrašo savo pirmąjį solinį albumą Pabėgimas ir rudenį vieną surengė nedidelį turą po Lietuvą. Foje taip pat sudalyvauja festivalyje Liepajas Zintars. Tais pačiais metais grupė išvyksta į Londoną, kur koncertuoja klubuose. Specialiai šiai kelionei įrašytas pirmasis angliškų dainų albumas Liveo NTHR. Grįžę iš Londono, jie iš karto išvyksta į turą po Vengriją, kur aplanko dar 4 to šalies miestus. 1996 metais Foje pradeda paskutiniojo lietuviško studijinio albumo 1982 įrašus. Dainos Tušti delnai, Balsas, Dar ilgai, Paskutinis traukinys ir Žvaigždės kartais krenta vėl pasiekia aukščiausias Lietuvos top 20 pozicijas. Grupė triumfuoja, pasirodydama festivalyje Parama, o vėliau koncertuoja Švedijoje. 1996 metais Foje keliauja per Vengriją, Lenkiją, o taip pat vėl groja keliuose Londono klubuose, kur viename iš koncertų juos apšildo latvių grupė Brainstorm. Įrašomas dar vienas angliškų Foje dainų albumas. Metų pabaigoje Foje išsiruošia į savo paskutinį koncertinį turą po Lietuvą. 1997 metais turo po Lietuvą metu išleidžiami iki tol neskelbti seni Foje įrašai albume Mokykla. Šis albumas labiau skirtas kolekcininkams ir prisiekusiems fanams, nei didžiajai klausytojų auditorijai. Taip pat pakartotinai perleidžiami seni Foje albumai Geltoni krantai ir Žodžiai į tylą. Spauda paskelbė apie grupės iširimą. 1997 metų gegužės mėnesį Foje sugroja paskutinius 3 atsisveikinimo koncertus Klaipėdoje, Kaune ir Vilniuje. Paskutiniajame, kuris įvyksta gegužės 17 dieną Vilniaus Vingio parke, susirenka 60 tūkstančių žmonių. 1999 metais paskutiniojo Foje koncerto garso įrašas išleidžiamas albume Vilnius Kaunas Klaipėda, kuriame surinkti visi grupės koncertuose daugiausiai gerbėjų pritarimo sulaukė kūriniai. 2000 metais režisierius Donatas Sulvydas sukuria istorinį videofilmą apie Foje. Filmas pavadintas 14. Jo pristatymo metu 4 Foje nariai pirmą kartą po grupės iširimo vėl pasirodo kartu.
2002 metais išleidžiamas visų laikų geriausiųjų foje dainų dvigubas albumas Paveikslas, kuriame surinktos 32 pačios geriausios ir populiariausios grupės dainos bei niekur neišleista daina Paveikslas. Ta proga visi keturi grupės nariai – Andrius Mamontovas, Arnoldas Lukošius, Algis Kriščiūnas ir Darius Burokas antrą kartą po grupės iširimo viešai pasirodys drauge. Po iširimo grupė iširus Andrius Mamontovas tęsė solo karjerą, iki 2013 metų su juo kartu grojo Arnoldas Lukošius. Po iširimo grupės nariai mažai bendravo tarpusavyje, tačiau susiburdavo FOJOTE skirtiems renginiams. 2013 metais buvę grupės nariai kartu grojo Andriaus Mamontovo scenos 30-mečio koncertinėme ture. Algimanto Kriščiūno teigimu, po šio turo žlugo paskutinės FOJOTE atkūrimo viltys. 2015 metais Algimantas Kriščiūnas, Arnoldas Lukošius ir Darius Burokas sukūrė grupę PIPL, kurioje grojo kartu su žurnaliste ir rašytoja Akvile Kavaliauskaite. Eksperimentavo su atlikėjami Bloko, grupė gyvavo trumpai. 2017 metais buvę FOJOTE nariai sukūrė naują grupę, Algimanto Kriščiūno pasiūlymu pavadinta Kiti kambariai, kurioje vokalistu tapo buvęs Flamingo lyderis Žilvinas Sebika. Nariai. Andrius Mamontovas. Vokalas, gitaros, mušamieji, klavišiniai. Arnoldas Lukošius. Klavišiniai, akordeonas, vokalas. Algimantas Kriščiūnas. Būgnai. Darius Burokas. Boso gitara, klavišiniai. Darius Tarasevičius. Boso gitara, vokalas. Romas Rainys, boso gitara, solo gitara. Eugenijus Pugačiukas, būgnai. Saulius Valikonis, saksofonas. Gediminas Simniškis, boso gitara. Jaunius Beinortas, solo gitara. Robertas Meržvinskas, saksofonas. Robertas Griškevičius, klavišiniai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.